Aurimai, Elijas Zuras, atrodo, neilgai išbuvo prie Žalgirio vairo, dabar prie jo stojo Saulius Štombergas. Kaip vertinė situacija? Situacija tokia, kad buvo truputėlį keista. Iš tikrųjų, kai pirmą kartą Elijas Zuras buvo atleistas, atidirbęs gana trumpą laiką, tai įsivaizduoti, kad dabar atidirbs dar trumpesnį, buvo labai sudėtinga. Labai sudėtinga bus ir Sauliui Štombergui, naujajam treneriui, neabejotinai. Na, pamatysim, kiek laiko atidirbs Saulius Štombergas. Na, bet tai sužinosime sporto žiniose, o jos netrukus. Žinių radijas. Visada žinios. 7 valandos 21 minutė. Sporto naujienos. Labas rytas. Sporto naujienas pristato Aurimas Budraitis, kuriuose nesužinosite, kiek laiko Saulius Štombergas dirbs Kauno Žalgirėje, nes tai kol kas neaišku.